Nu štai mes pakalbėsim su Aleksandru Isajenko. Dabar praėjo kaip tik Baltijos lygos pirmasis etapas. Ir kaip matėm, kas matė video transliaciją, Aleksandras ganėtinai tikrai gražių žaidimų, užėmė pirmąją vietą. Ir norėtume pasitirauti, štai taurė, kurią jis laimėjo. Kažkuriekiam tai etapės jau dalyvavo, irgi žaidė finale, bet tada užėmė antrą vietą ir štai pagaliau pirmą vietą. Pusfinaliai žaidėte su Henriku Stroliu. Senai žaidėte, turbūt ir seniau su juo žaidėte, bet vat, jisai pertrauką padarė, ne? Apie du metus aš su juo nežaidžiu ir tada laimėjau pas jį 3-1. Ir dabar va, man patėlį pasisekė. Nu ir paskui su Padžiūnu. Jo, finalas su Tomu Padžiūnu. Derbis irgi ne vieną kartą žaidė. Gaila, ką Baltarusas. Baltarusai išėjo į finalą. Padžiūnas pusfinalį aplošė Maksimą Šundaliovą. Ir dar Padžiūnas aplošė Sergejų Melničionką. Tai visus Baltarusius eliminavo Padžiūnas. Aš norėjau žaisti su Baltarusu. Ir aš laimėjau. Atsisekė. Nu, tai puiku, tai dabar, manau, dar bus 3 etapai, Baltarusijai planuojamas vienas etapas, į Rygą, tai gal važiuosit ten laimėsit ir galų gale tapsit bendrai Baltijos snukerio lygos čempionu. Važiuosiu, ačiū. Jūs palinkėti. Ačiū.